Sveikučiai draugai, penktadienis, ką aš veikiu, lietus lyna, tai stygą susidėjom, kas čia sakėt, kad sulinks toks, sugrius senas gegnis ir taip toliau, tai be šansų, sakot, supuvė lentus, niekšių nesupuvė, jos tik pajodavė yra, ir mūsų va, makaronai yra nauji, prikalti yra prie naujų gegnių, ta prie senų gegnių, tai tada dėt dar vienas makarons. O tom lentom 100 metų, bet jis va, sausas lentas. Tai va, sudėjom stygas, 20-inės. Tai dabar nieks nebelinks, čia kai sakot, kažkas rašot, išlygysim stogą ir vėl įlinks. Be šansų. Pažiūrėkite, ir kiek kiekvienai seržainė yra sudėta čia senoviškai. Tai pasidarėm gulšiuką vienai pusėj, kitai pusėj. Ir sudėjom stygas. Dabar aš žinau, kad daug kas tvirtinat konstrukciniais varžtais stygas, nes taip yra daug lengviau. Gal jums atrodo taip geriau, o man atrodo kitaip. Aš grėžiu su 12 grąžto dvi skylės. Vien svarštis ir dvi skylės, matot, tai darom, pasidarom iš ilgafregę ir sudedam. Čia va, tai kadangi yra skliauts, čia yra du varžtai, bus kokias 4 vinis, nes šiai taip pat taip skliautsas nesižergia. O tie, ką nesižergtų, dėsim ilgafregus 12 mm iš abiejų pusių didelę šaibas ir sutratinam su terkšlė brupt ir viskas. Aš darau taip. Jūs darykite, kaip jūs galvojat geriau, nes daugumą meistrų, žinau, suk su 8 storumo varžtais konstrukciniais ir paliek, nes taip 10 kartų lengviau ir greičiau. Na, aš renku sunkesnį kelią ir man atrodo jis patikimesnis. Dar yra viena teorija, kad kai pragrėžėm skylę, susilpina medieną. Nežinau, man ta teorija yra keista, bet čia yra iš Skandinavų, to atėjus. Man keli yra pažįstami, sakė, jeigu jie išgrėžtų Skandinavijos skylės, jiems ten būtų nu, labai blogai. Nu, nežinau. Aš, nežinau, ir daugumą turbūt irgi darot panašiai, kad stygas tvirtinat su ilgas reikis. Bet dabar gal žinot, visiems svarbiausia greitis, tai šaunė konstrukcinis porą varžtukų ir paliekia, arba da porą vinių. Aš nesakau, kad tai yra blogai, ar kad tai nelaikys. Laikys ir tai, bet... Aš darau to oldschoolinių būdų ir stovės irgi 100 metų, tai čia ant nieko nestumė ir abu būdai turbūt yra gal geri. Tam objektui pasirinkau šitą būdą, kaip ir visuose kituose. Tai va, kainu pragrėžti, o po to gal kitą dieną, kai lis ar kažkas ateis hebra ir susuks varžtus. Norėjau dėti 15 gegnės čia, 15-5, bet nebuvo, tai paėmėjau 20-5, tai tikrai bus tik geriau. O čia, kad daug kas rašėt, geriau būtų naujas gegnės, aišku, kad būtų daug geriau, bet jis yra sausas, tik tie, ką matot, sutrukinėje yra jis visas. O kadangi čia bus karda, didelis laipsnis, tai sniego apkrovas nieko negaus, tai čia laikys 100 metų dar. Tuo labiau, kad susidės dar čia, va, du makaronai susidėję. Tai dar grebės, tai naujai susidės, viskas susiriš. Tai va, draugai, gerą jums savaitgalio. Einu toliau grėžti. Pirštinytės, tvarkingai. Suktukas. Iki 30% daugeliu vidaus šviestuvų ir LED juostų bei sodo technikai ir priedams iki 50% mažesnės kainos. O perkant tuje už 5,99 € antrą gausite nemokamai. Pirkite ir ermitažas.lt. Grįžkime, gali radiją išjungti. Pafilmuosiu biškai. Kaip su silikonu ištepam, praein kokį 10 minučių
visą laiką išsprogst silikonas, tai visą laiką reikia perėti, nes pasidarys kalniukas ir vanduo normaliai nebėgs. Paliekam visą laiką tarpą, flamingo lietų sistema. Ką, klasikas. Dedam per vidurį juostą tokį išrūkį. Turim tokį vaizdėlį. Klasiką montuojam trečią kartą per 17 metų. Tai yra reikalubiški. Naudojam va rūkį. Blusas. Nerudėjančią plieną. 25 ilgė. Grebestuota yra kas 25 cm. Budmat. 30 metų garantija šitai stogo dangai. Didesnės garantijos Budmatui klasikui ir nėra. Kaip Venecija 50 XMAT. Čia, kaip suprantu, yra 30 metų garantija, kiek mačiau pagal garantinį lapą. Tai va dabar šitas galas truputį kilnuojasi. Čia dėsis gaminiukas. Čia dėsis vėjelentė. Čia pakalimas, čia jau pakalimą esam susimontavę. Pakalimas taip pat Budmat. Čia kaip matom, dešimtinė lenta neuždengia tarpą, nes labai daug lyginos, teks dar kažką burti. Kadangi pas mumis į komandai burtininkai, tai čia kaip sakant, kaip du pirštus ap... Ai. Tai jau dedam tokią juostą per vidurį. Iš tokios juostos pats nesudėjęs, nežinau, kodėl kainavo mūsų stogui 400 eurų už kažkokį paraloną, 500 metrų. Tai va čia per vidurį yra, aš iš šakės tai nelabai matau, ką būtų vidurys pakilęs. Nežinau, kaip jūs matot. Parodysiu tą pakalimą prie tą pačią. Tai užsidėjom du lapus pabandymai, tai beveik vakaras, tai gal da šiandien užmėsim kelias. Bet biškiai kažkokia audra ateina. Spėlės, kad draugai kaip atrodo. Kaip čia jums parodė, draugai, tą pakalimą, nes čia viskas apkrauta. Ba. Tai va, taip turim dangą sukrauta. Du pakeitį, vienas pakeis vienai pusėje, kits kitai, turbūt kažkaip taip turėtų gautis. Čia turim apie 220 kvadratų. 74 lapai jaučiu. Matot, kiek lyginas stogas baisu. Čia turim tokį pakalimą. Skardinis pakalimas, įdomiai taip susikiš čia. Į šitą vabum įsikiš. Šitas galas užsifiksuoja ir pristisuk. Nu ką, draugai, toks vaizdėlis. Per 17 metų trečias tik stogėlis su klasika. Tai gausius abi pusės vienodas. Nes anoj pusėj neuždėjau makaroną ir pradėjau lygiai, tai aš dabar ten nukirpsiu, 5 uždėsiu, ten užlenksiu tą bangą, nes vėjelintai čia sudėsim su skardelėm ir bus toks pat atstums iš abiejų pusių, tiek čia, tiek ten bus panašus atstums. Nes negalėjau padalinti taip, kad sveikais lapais būtų, nes antena yra ir pastogės būtų labai didelės. Nes ir taip jau pastogės didelės. Tai viskas gavo šitik į pikį. Čia tarpėlis ventiliacinis yra, nes klasika labai svarbu. Tik ant galą buvo lenta padaryta palei šniūrą. Laštikį susidėjau palei šniūrą. Bet ant galą
Žinau, šitie nesimato. Pradėjo per kokį pusę centimetrą kantuotis keli. Nu, kokie 5 ant galo lapai pradėjo kantuotis, nesupratom dėl ko, bet... Nu, bet viskas čiki, nes čia labai ilgs, apie 19 metrų, tai... Tai turbūt nieko tokio, jeigu dėl biškė. Kaminą apsikirpau, užleidau 3 cm skardikę aplinkui ir apklėjau dabar susiga viglų juostą ant viršaus dar. Tai plevelė visą apklijuota, dabar dar skardą apklėjau ir pasidarys dar sijonas papildoms. Kaminą nusprendžiau skardinti vėliau, nes pirmą kartą kaminą skardysiu ant klasiką. Tai biškai bus iššūkių, tai pabandysiu čia pasidaryti tokią aikštelę, bandysiu nieką nesumindžiuti, nesulankstyti. Parodau taip kaip yra. Kalimas būtumat skardą su ventiliaciniais tarpeliais. Kaktikė, flamingo lietų sistema, laštakis ir būtumat klasikas. Kaip matom, būtumato ženkliukas. Viskas čia kipikė, čia dangteliai užsispaudžia. Gamykliškai atvažiuoju, užlenkims tas jau. Tai va, žiūrėkit, kur pramazijau. Va. Čia neįdėjau penketuką, nu, gulščiai makaroną, nes bangą parodysiu. Ai, neturiu ruletas dabar. Bangą 3 cm, tai makaroną dėsiu 3 cm. Tai dabar teks man čia 5 nusikirpti ir čia užsilenkti. Susimoviau pats kalts. O čia laikinai buvo įsukęs blusą. Čia ir viršui, nes buvo sukilęs uragans čia belenkas, kad neatplėštų to, nes dedas tokias skardikės. Nes negali jos pradurti, tai va dabar nukirpsiu aš čia savo darbų prisidariau. Bet panašiai bus vienodai tada, kažkur bus vienodai iš tos pusės ir iš tos pusės. Tai va, draugai, tai ir judam. Rodom kaip yra. Tai va, dažniau su klasika padirbčiau, gal tokių klaidų nedaryčiau. Ir žiūrėkit, kokią čia turim problemą. Uždėjom lentą dešimtinę, čia ir prie sienos, ir pasižiūrėkit, kadangi lyginas toks apie 15 cm, turbūt, kad dar teks dėti dešimtinę lentą. Čia tie laidai plikiai, tai nelabai seksi atrodo. Tai va, penktadienis, 5 valandas ruošiamės namo, renkam žaislus, apsitvarkom ir judam į savaitgalį, nes šeštadienį norysim truputį vėl padirbėti prie kito objektą. Žodžiu, visais galais varom. Tai kam nesunku, prenumeruojam kanaliuką, uždedam laiką, pasidalinam video. Ir ką, gerų darbų ir jums, draugai, ir gero savaitgalio.